Lietuviškasis Sankt Peterburgo kodas. Audrys Antanaitis, Alko studija Peterburge. Ir mes tęsėme mūsų susitikimą su žurnalistu, rašytoju, poetu ir fotomenininku Alfredu Paulausku. Taigi, garbusis Alfredai, sustojome mes ties jūsų biografijos momentu, kai jūs atsidurėte Leningrade. Be darbo, be pinigų, išmestas iš komjaunimo ir jums gresia kalėjimas. Tai jeigu taip greitai ir trumpai, kaip jūs išvengėt kalėjimo ir kaip tapot tikru Sankt Peterburgiečiu? O esate nu, kadangi darbo čia nesuradau, reiškia, nu, laikinas toks darbas buvo, bet čia labai alga buvo labai mažinti ir aš užsiverbavau, reiškia, į Arktiką. Atėjo Arktiką, reiškia, tapau, nu, ten man davė laivą gerą. Ir plaukiu, reiškia, ten pirmą, reiškia, reisim ir padariau, reiškia, į Kanadą, Vancouverį. Nu, ir ilgą laiką taip ir plaukiu, reiškia. Bet jūs plaukiau, jūs buvot jūrininkas, ir, bet vis dėlto nusprendėt gyvenimą jau praleisti Leningrade, paskui Sankt Peterburge. Taip, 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 taip. Ir pradėjot nu, kad rašyti eilės, pradėjot fotografuoti. Nu, jo, žinome, kada dar gyvenau Lietuvoj, aš taip pat ir tenai spausdinausi labai daug. Ir bet spausdinatės lietuvių kalbų? Lietuvių kalbų, taip, aš rašiau lietuvių kalbų, eilėraštį savo. Nu, daugiausiai buvo kažkaip tai skirti datomis kokiamis, bet nesakyčiau, kad pas man buvo lyrinė tokia poezija. Nu, gerai, nu, paskui jau vėliau, jau žinau. O jūs rusų kalbą kada išmokot? Čia gyvendamas jau? Ne. Šitą pas mus buvo, kada mokiausi Kaune lyrininkystės mokykloje, tenai buvo, reiškia, šitą dėstytojai buvo rusai, tenai Locija, reiškia, rusas, paskui elektrotechnika kažkas, tenai taip buvo rusų kalboje, jie, reiškia, dėstė. Nu ir taip, po trupučiuku. O kodėl jūs nusprendėte likti čia nai? Kodėl jūs nepanorot grįžti į Lietuvą, tarkim, arba į Vokietiją? Dabar daugelis jį važiuoja iš ne, Lietuvos. Ne, jeigu taip trumpai pasakyti, ne, pas mane buvo toks noras grįžti į Vokietiją. Nu, į Lietuvą negaliu pasakyti, todėl kad pas mane ten nebuvo kur ir egzistuoti. O į Vokietiją? A, Vokietiją taip pat kažkaip tai nebuvo. Bet ne, buvau, reiškia, su konsulatu buvau surištis Maskvoje, reiškia, tenai buvau nuvažiavęs, sakiau, norėčiau grįžti tenai, man labai daug popierių pridėjo, aš paskui pagalvojau, nu ir kažkaip tai taip pat atsisakiau jau. Jau to popierizmo negalėjot pakęsti. Taip, negaliu pakęsti. Apie jūsų kūrybą, Alfredai. Tai kuo jūs save laikote daug pirmiausiai? Poetu, fotomenininkų, rašytojų ar dar ko nors? Nu, nežinau, čia kas jūs gyvenime? Čia labai sunku atsakyti. Manau, kad čia trupučiu kai viską po biškį. Nu, galbūt daugiau vis dėlto paralelį čia negaliu tiksliai pasakyti. Kadangi anksčiau aš netaip daug rašiau, galbūt daugiau paveikslavau, reiškia, dalyvaudau daugiausiai, reiškia, parodose. Nebūdavo, reiškia, kiekvienais metais, turbūt pas mane būdavo tokio, galbūt penkiuose arba šešiuose, kur nors parodose viso aš dalyvaudavau. Tai čia daugiausiai Peterburgė ar taip, Rusijoje? Ne, taip, Peterburgė. Peterburgė. Taip, ne, ne tik Peterburgė. Parodos buvo po visą Tarybų sąjungą ir Baltarusijoje buvo. Tik tai Lietuvoje kažkaip tai... Lietuvoje dar nebuvo? Ne, buvo galima daryti. Aš buvau surištas su Lietuvos menininkas ir Karpavičius toks buvo, ir Sutkus ten, reiškia. Nu, norėjau aš ten daryti, bet kažkaip tai vis nesigaudavo. Tai gal dar nevėlo? Nu, žinoma, tai pas mane buvo labai didelis noras daryti Lietuvių parodą, todėl ir toj pačioj Šilalį norėjusi daryti, todėl aš nemanau, kad ten yra tokie menininkai šito fotografijos. Gerai, sakykim, tikrai dar nevėlu. Alfredai, ką jūs fotografavote ar fotografuojate? Kokia tematika, kas jums yra įdomu? Nu, aš tai prieš tave dabar matau Juozas Budraitis. Taip. Nu, matote. Šventos Onos bažnyčia, ar ne?
Toliau žiūrėkit, kas čia. Čia Šiauliuose. Šiauliuose, karių kapai. Taip, karių kapai. Ne, čia ne karių, šitą ištremtųjų. Ištremtųjų, tremtinių kapai. Taip, tremtinių, taip. Tremtinių kapai. Žvejas Klaipėdoje? Taip, Klaipėda čia. Čia jau žvejys. Čia Rusnis žvejys. Rusnis žvejys. Čia tikras žvejys. Taip, labai šitą. Kiekieno čia užpakaliukas? A, čia taip pat, Rusnė taip pat. Irgi, Rusnės vaiko užpakaliukas. Virgilis Noreika. Virgilis Noreika, čia. A, čia, lygai pasakyti, čia mano, aš tai jau paėmėjau šitą nuotrauką, todėl kad jinai mano galbūt tokia pirma nuotrauka, kuri pakliuvo į parodą. Ne, aha, mano, pirma nuotrauka, kuri, tai yra jūros simfonija. Taip. Prie Juodosios jūros. Taip, čia prie Juodosios jūros. Ir patikrės, čia Leningrad tada pravedė žurnalistį savo vieną parodą, nu, aš dar nebuvau, tada žurnalistė buvo, aš kaip sako, mėgėjas, fotografijos mėgėjas, ir parodė šitą nuotrauką, ir sako, o, labai įdomu, labai įdomu, ir dar tarp paėmė dar dvi tris nuotraukas, ir aš buvau pirmą kartą pristatytas, ir čia buvo kas 60, turbūt 8 metai turbūt buvo, taip. A čia taip pat. Toliau, vat, ką mes čia? A čia jau padaryti, šitą visą Klaipėdą padaryti nuotrauką. Pagauna žuvį jaunavedžiai. Nu taip, jau šitą auksinį, kaip žuvelį, kaip sakant. Aš gal kolegos Arūno paprašysiu, Arūnai, tai gal galima dar keletą fotografijų ir mes čia parodysim mūsų klausytojams ir skaitytojams. Čia įdomu, šitą žvyjus, taip pas įdomu žvyjus, šitą eršis apdonotas vyriausybės šitą medalį, reiškia, ir jis Sniečkaus, man atrodo, dar jis dar buvo. Jis taiso tinklą ir rūko pypkę, ar ne? Taip. Žinot jį, kalbėjau su juo. Nu taip, žinot. Pasakoju, jis jums savo istoriją, kaip jūs man dabar. A, nu, taip, nu, jis paskui, žinok, išėdau, reiškia, iš žvejybą, gaudau, nu. O, Alfredai, kur Donatą Banionį pagavo? Donatą Banionį, aš paveikslavau, reiškia, čia jis buvo atvykęs į Peterburgą. Buvo jo, reiškia, įstojimas filharmonijoje ir aš padariau tokį portretą. Nu, paskui, galvo, kada aš labai dažnai važiuodavau tada į Lietuvą, padariau jam šitą didelį plakatą tokį, padovanojau, į Panevėžį nuvažiavau, jis mane labai mielai priėmė ir šiuose namuose savo, nu ir nu. Bet dabar žvelgiu vėl, Lietuvaitė? Taip, čia Lietuvaitė. Trakų pilis? Taip. Tai motyvai vis dėlto tokie lietuviški? Tai nu, kadangi jaučiat save lietuvi pirmiausiai tada, taip nu, išėjau? Nu, aš manau, kad taip. Ne vokiečių. Ne vokiečių. O kodėl? Va, tai va tas pats lietuviškasis kodas Sankt Peterburgo. Gimėt, augot Vokietijoje, na, Lietuvoj pagyvenot gerai 10 metų, paskui jau ar kaip panašiai, paskui likimas bloškė jūs į Rusiją, visą gyvenimą gyvena čia. Jaučiatės lietuvis? Kur jis? Todėl, matot, čia jau tokia paralelė, jeigu pastatyti. Vis dėlto man tada Vokietijoje, kada gyvenau, tai kiek man metų buvo, ten 10 metų. Bet tai tais metais ir formuojasi žmogus? Nu taip formuojasi, bet paskui kažkaip tai viskas gesta, užsimiršta. Nu, žinom, ne viskas užmirštama karo, tai čia neužmiršta niekada. Karo neužmiršta. Tai pergyvenimo buvo, nemažai buvo pergyventa. A paskui, kada jau suaugęs, jau vis dėlto kažkaip tai keičiasi šitą, formuojasi ir charakteris tavo, ir O jum, Alfredai, o jum reikėjo kada nors apsispręsti, kas jūs esate, lietuvis ar vokietis? Va taip kaip Kažkas tai specialiai nekankino. Specialiai nereikėjo, nekankino jūsų. Naktim šaltas prakaitas neišpildo. Tik tai man nesirėjo gyventi, Rusijai norėjusi gyventi. Nenorėjo. Todėl aš noriu kažkur bėgti, man norėsi bėgti, visą laiką bėgti. O tai dabar žiūrėkit, kaip jūsų gyvenimas susiklostė. Jūs nenorėjot gyventi Rusijai ir gyvenate Rusijai. Ir dabar aš gatavas bėgti, bet nėra kur. Na, va, čia jau tada jau kita kalba. Taip. Bet žiūrėkit, bet jūs išmokot gerai rusiškai, jūs rašote eiles rusiškai. Jūs kuriate rusiškai, yra netgi jūs sakote, kad Sankt Peterburgas tapo jūsų gimtuoju miestu. Na, tai reiškia, jūs pamilote šitą miestą. O kodėl jūs pamilote Sankt Peterburgą?
Argi ten taip pažiūrėjau? Ne čianai, ne šitoj knygutėje, bet aš mačiau kažkur kitur. Tokio negali būti, man atrodo tokio... Palaukit, žinot ką, šitoj knygutėje, šitoj įžangoje parašyta. Šitas autorius parašyte? Taip, šitas autorius, kuris parašė įžangą, parašė, kad Sankt-Peterburgas jau yra jūsų gimtasis miestas. Maždaug norėdamas pasakyti, kad jūs tą miestą labai mylite. Kad jūs labai mylite. Tai gerai, tai... Nu, tai čia... Vat, ir tai jūs jau čia gyvenat kokį 45 metų. Nu, tai mes jokios čia nėra turbūt. Nu, tai jokios nėra. Tokio miesto nemylėti. Nu, tai manoma pradžiūrėti. Nu, yra, žinau, kažkokį tai... Jausmas turi būti, taip. Taip. Nu, bet vis dėlto... Sulyginti, reiškia, su kitais miestais. Arba aš labai myliu Kauną, dėlėskim. Vilnių galbūt ne taip, kad Kaunas vis dėlto mokiausi, ten ir sportą užsiminėjau, ten ir stadionas buvo geras, reiškia, aš buvau geru bėgiku, bėgdavau šitą. Tai vat ir dabar sakot, norėtumėt pabėgti iš čia, va radau Alfredai. Davno už radnym gorodam Alfredą Paulauskas astal Sankt-Peterburgą. Čia rašo Aleksandr Mikhailov, filologijos daktaras, kuris įžangą parašė. Ir vis dėlto Sankt-Peterburgas ir Lietuva, ar teko jums kada apie tai pamastyti, juk iš tikrųjų Lietuvos kultūros istorijoje Sankt-Peterburgas yra ypatingas miestas. Na taip, surištis čia labai daug, čia Čiurlionis reiškia yra. Čia mūsų, čia ir dvasinė akademija buvo, čia yra ir Maironio pėdsakai, ir Daukanto, ir Alfredo Paulausko. Nu, mane su tokiais, lyginti turbūt nereikia. Na, kodėl, lyginti gal visada reikia, ir jūsų pėdsakai čia yra įspausti. O jūs galvojate, kad gyvenimas dar duos jums galimybę, kada iš čia išvažiuoti, ar vis dėlto jau liksite? Nu, aš savo žmoną raginu, sakau, važiuojam į Lietuvą. Oi, ne, sako, mane nepamilėstinai. Sako, nu, ne, kodėl, vis dėlto aš tai už šitą. Lietuvis? Nu, taip sakau. O kada jūs vedėte, kas jūsų žmona? Nu, mano žmona, jinai taip pat fotografas buvo, reiškia. Baigė, reiškia, fotografijos mokyklą. Nu, paskui... To kur jūs susipažinot? Čia Peterburgė. Taip, čia Peterburgė, ar ne? Taip. Ir, nu va, matot, o jinai peterburgietė? Taip. Tada leningradietė. Nu, tada leningradietė. Taip, taip. Tai čia jos gimtasis miestas, tai jinai nenostabu, kad nenori išvažiuoti. O sakykite, Alfredai, nu taip, Peterburgas kitoks miestas yra negu visa Rusija. Peterburgas? Nu, aš manau, kad skirtumas didelis. O kuo skiriasi? Nu, galbūt kultūrinio atveju vis dėlto. Čia, aš manau, kad šita, jis vis dėlto ne tik didesnis, mano reiškia, galvoje, aš taip galvoju. Man atrodo, jis kažkai tai švelnesnis, negu didesnis, tai Maskva, kaip sakome, Maskvos miestas. Nu, kitu, ar daugelis vietų buvau, bet man atrodo vis to Leningradas, šitą Peterburgas, ir kažkokį tokį... Ar kai sako, kad čia yra Šiaurės Venecija, sutinkat su tu? Čia daugiau apie architektūrą? Nu, nesakyčiau, aš Venecijai buvau ir negalėčiau, man Venecija tai yra Venecija. Taip, o Peterburgas yra Peterburgas. Gaila, kad nepaimau čia nuotraukėlių pas mane. Nu, ką daryti, bet tai yra visiškai skirtingi dalykai. Skirtingi, vis dėlto skirtingi. Ne, man atrodo, kad čia kažkui tai sugalvotų šitą tokią istoriją, kad prilyginti, bet ten ne. Bet Peterburgas jūs užbūrė savo architektūrą, savo dvasę? Nu, yra, žinoma, yra labai įdomių šių pastatų, šitą pastatį ir statė tai italai, prancūzai, ir vokiečiai čia yra statė, reiškia. Yra labai įdomių pastatų, žinoma, čia... Alfredai, o dabar apie jūsų poeziją. Jūs, na, natūralu gal, kad gyvendamas Rusijoje pradėjot rašyti rusiškai.
O jums lengviau dabar rašyti rusiškai negu lietuviškai? Taip, žinoma, daug lengviau. Dabar lietuviškai dabar negaliu rašyti jau. Nors pradėjote rašyti lietuviškai? Taip, pradėjau rašyti lietuviškai. 50-aisiais metais. Ir apsakymus rašiau lietuvių kalbų. Pas mus lietuvių spausdinu labai su mylo noru. Ir kominium tiesų spausdinu. Ir paskui, net sportį duodavo visokias žinutės apie sportį, nes ir naujienas. Reiškia, Lietuvos sportas spausdinė. O paskui tarybinio Klaipėdo buvo toks, ten Žilinskas buvo šita žinomas toks redaktorius. O sakykite, vat, jeigu taip apie poeziją, kas įkvėpė jūsų eiles? Čia... Nu, žinoma, rašyti poeziją, čia turi, jeigu tu jauti, kad tu gyveni laisvai ir tu gyveni, tu kažkur tai tu atsidavi atsiduodęs šitam miestui kažkui, tai, nu, kažkui tai meilį reiškia, savo išreiškia. Tada, žinoma, ir tu gali parašyti kokį nors šitą eilėraštį apie šitą miestą. Nu, ir paskui dar įžanga, kadangi tu daug skaitai ir matai, kad visi, reiškia, šitą myli šitą miestą, tai bus Peterburgas, nu, kaip čia atsisakyti. Jeigu tu pats gyveni šitą miestą ir nepastebėti ką nors tokį, kad tai sujaudintų. Žinom, priversas ką nors tokį. O čia tai rašoma, kad jūs įkvėpė moteris. Moteris. Tai jūs moterų mėgėjas. Taip, čia jau mano tokie nudėmėjas. Tokie jau šitą jau... Čia gerai, čia nemadėmė, čia privalumas. Pagal mano nuotarkus, ne tik tai... Ir žinoma, ir poezija mano reiškia, ir nuotraukų pas mane labai daug šito visokių reiškia. Na, gražių moterų, aš tiesiog paimsiu vieną kitą irgi mūsų žiūrovams parodyti iš arčiau. Čia moteris mane įkvėpė labai stipriai, todėl kad čia jau tokia tematika, man atrodo, yra. Nu, pas mane tiek tai žinoma, aš mėgsiu, reiškia, jeigu paveiksluoti, tai aš mėgsiu, kad būtų žmogus arba įžymus, arba labai gražus. Na, žinot, kad moteris gražus, turbūt mes tai nesiginčysim. Nu, taip, taip. Nėra negražių moterų. Čia truputį Dichavičių primena, jums nesakė? Nu, taip, aš žinau, Dichavičių, kūrybą žinau, visos kūrybą, aš labai žinau, todėl, kad šitą. O čionai? Kas? Nu, čia tokia mergina, netikėtai susipažinau ir toks... Netikėtai susipažinau ir pakvietė. Ir gal toks kartas, taip. Nu, čia specialiai buvo padaryta, čia naujiems metams, laikraščiais buvo specialiai užsakymas pas man buvo, šitas spausdino buvo pirmoji vietoje. Gerai, tai čia sakyti... Čia taip pat, čia jau sugalvotas toks kadras buvo, pakviečiu, reiškia, į užmestį, šitą... Zalyvė, reiškia, čia Leningrado, Peterburgo. Nu ir galas tokio nuotrauką padarau šitas. Čia grinė. Čia apdirbta šitą nuotrauką buvo tada labai tokia. Jeigu kitaip nesirodė, man nepatiko. Grinas kadras kažką tai gavus. A čia iš trijų kadrų aš padarau tokią darbą. Iš trijų kadrų vieną. Taip, iš trijų kadrų padarau vieną, taip. Ir todėl gavus tokį, reiškia. O čia yra grinai padaryti, šitą patį moteris bendrai, čia taip patį moteris, mergaitį buvo ten mergaitį. Nu, a šitas kadas labai patiko, matė šitą kadą net Sutkus, jis čia buvo atvykęs taip pat, mes buvom studijoje, labai patiko šitos kadas, jis gyvi šitą kadą. Gerai, jūs moterų grožio vertintojas, bet ir poezijoje tada, taip pat meilė yra, žiūrėkit. Pirmas eilėraštis, kurį aš atsiverčiu jūsų knygoje Pavarotai sudibai, yra Liubimoje, Mylimoji, Henrikas Haimė, kitas Gyvenimas, Žaisni ir vėl Mieželaičio, Eduardo Mieželaičio epigrafas, taip, kitas Piesnė Nedapėtoje, Tatjanė. Jūsų žmona Tatjana? Taip. Tai čia žmonai pasakyti, ne? Taip, taip, taip. Galit perskaityti šitą įrašį? Nu, nežinau. Tai perskaityti kitą įrašį. Tai čia rusų kalbą vis dėlto. Tai jau ką, nieko baisaus, poezija. Poezija kaip ir muzika. Ne, man dabar kažkai tai šitą, visi norėtas šitą skaityti. O ką nors kitą, tada galit gal paskaityti? Galbūt šitą... Sakykit, ką jums paduoti, gal mūsų... Ne, jeigu skaityti, tai aš...
Čia nėra knygos, kokia ten ir knygos. Yra, yra. Ne, ne, ne šitą. Pažiūrėkit ten tą šelį, prašau. Taip, gerai, taip. Ten turbūt gerai, turim raudoną knygą. Šitą. O kodėl jūs nenorit su Tatjanai paskaityti? Yra kokių nors sentimentų? Gerai. Ne, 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 ne tik tai dėl to, todėl, kad man nelabai ten nematosi. Čia šitas šriftas toks ir labai šitas toks. Gerai, tai tada dabar klausysim kito. Ne, šitą iš knygos galite ką nors paskaityti dideliskim. Taip, čia yra. Jūs nesijaudinkite, ramiai. Taip, šiandien. Ramiai surasime gražų eilėraštį, nors iš esmės jie visi gražūs. Aš šią naktį prieš mūsų pokalbį skaičiau šitą knygą. Dabar aš galėčiau cituoti, bet žinot, kai autorius kalba, tai ir sako visai kas kita. Yra. Taip. Radot puslapį? Taip, sardau, sardau. Aha, taip. Taip. Nu, jeigu taip atmintinai, reiškia, tai aš labai daug žinau, bet čia vis dėlto netame reiškia. Gerai, tai tada paskaityti. Nu, galbūt šitą, vat norėčiau šitą galbūt paskaityti. Vadinasi, reiškia, niežnas. Čia, reiškia, epigrafas yra toks šita. Pusbur Lietuvai, majai, radnoj, šumit. Šumit vajai nežnai vyšinė, što такое, да, вот так. Да не очень, я без очков, к сожалению, сейчас. Не мотал лавай на gerai. Ну, бедный гал, повис. Так. Янтарный край, осенняя Литва. Кружатся листья, листья медленно спадая. Не знаю я, быть может и права, но твердо знаю, жизнь не умирает. Вновь из Литвы на лучезарный юг спешат крылатых, крылатые пернатых стая над Неманом знакомый свист, печук, и солнце светит медленно, сгорая. Вот так и я в сединах голова, в морщинах сетка по лицу струится, тебе несу я нежные слова. И тянется к тебе душа, как птица. Приходят прошлые и боль, и стон, и будто снова в море возвращаюсь. О, твои губы, чувствуя сквозь сон, о, нежно и нежности беззвучно, от нежности беззвучно просыпаюсь. Сквозь бури бед и трудные года была ты для меня необходимой. Встречал других я женщин иногда, ты оставалась для меня любимой. Наводит грусть печальная пора, но жизнь и радость каждый день вдыхаем. Хочу, как в жизни, дни и вечера ходить с тобою, рук не разжимая. Вот так. Вот так токс эйлерашус. Рашу ты и дабар, Альфреда, эйлерашус? Ну, жену, так. Не лабай. Не дабар, хорошо, проза. Ну, дарит при прозу. Так, ану, речи. Че, шита, я шита галю палюхты, че ир ману и проза, ир эйлерашус. А, герой, дей. Тане ир дар китас эйлерашус. Тане ир проза ира. О, сакиките, тейп. Tai dabar norite išleisti prozos knygą? Taip, noriu išleisti prozos knygą. Pas mane, reiškia, šitą Eilėraščių knygos jau čia yra trečioje knygų čia pas mane išleista. Nu, a pas mus reiškia, Petroborgas spausdins kiekvienas metas išėmė toks almanachas. Ir dar kitą almanachą gaila, kad užmešau paimti. Ir dar, nu, spausdinus dviejus almanachas kiekvienas metas, reiškia, spausdinuose. Nu, ir, nu, bet... Ir prozą spausdinu, reiškia, ir šitą savo eilėraščių kūrybą, bet savo prozos rinktinį dar aš neturiu. Turėsit, turėsit, tai pabaigai, paskutinis klausimas.
Alfredai, o jeigu taip Peterburgą imtume ir paskelbtume vienais metais lietuvių kultūros sostinė, būtų įdomu? Aš manau, kad būtų įdomu. Būtų įdomu, nes iš tikrųjų tas miestas Lietuvos kultūroj yra nepaprastai svarbu. Ir jūs esate tos kultūros proceso dalelė. Faktiškai jūs turėtumėte būti laimingas žmogus. Aš manau, kad... Bet jūs laimingas žmogus ir esate. Ačiū, ačiū Alfredai, tada už šitą pasikalbėjimą, už štai dovaną poetičiai farvatį. Linkiu jums sėkmės, sveikatos ir iki pasimatymo, Alfredai. Ir štai lietuviškojo Sankt-Peterburgo kodo ieškojame kartu su mūsų pašnekovu, poetu, fotomenininku, žurnalistu Alfredu Paulausku. Likite sveiki, mylėjai. Su jumis buvo Audrys Antanaitis ir Arūnas Rasakevičius specialiai Alkui iš studijos Sankt-Peterburge. Iki. Na, šauna. Šauna.